Sveiki ir vėl aš FastJuice, galite vadinti FastJuice gatą, jeigu aš taip ir gaminės. Šiandien žaidžiame granį žaidimą, tai jis ir nėra tokių pisos. An Bread Styles mode. Tai dabar aš panaikiu ekstra lock. Visi lockai būtų, su spynas visą ką. Nesenai buvo update'as. Ir bandysim visą žaidimą pereiti. Taip, pasiseks. Ir čia kelk. Jeigu nesimėgi, tai reikia melo. Kartais siūlė, kad kartais vėluoja. Sezonas numesti į visų kompanių. Čia bus kodas. Ne. Gerai, kad esi blokai. Čia turės blokai. Ką sakiau? Dar jį. Beveik į trečią aukštą. Tiksliai ten. Bando. Kad čia yra voras, man į tą spintelę reikia paimti, ten sakėm mėsą įdėti tą lėkštą, tu paskui nušaltą vorą, kad galėtum atidaryti tas duris ir pasiimti tai, ko mums reikia. Brendam iš pirmo aukšto, iš antro į pirmą. Čia bus kodas, čia kas gyvena. Benzinas, gazoin. Jsem říkám, že to bude. To nikdo není. Tak. A jdu. Čekám. Nikdo není. A jdu tě požívat. Čekám. Kouké mes lidi. Gali gryčiau. Manęs prie durių, kad aš atsirakinčiau tas duris, kad mane jinai nukūnė. Bet tas sumašinas prūkų. Ir dabar lauks jį, kol numer. Turbūt. O, tai kur mums reikia. Dabar mums reikia. Nes neturim dar šūnų.
O, šodom čia. Viską padarysiu šodom. Viskas. Garantuoti. Darom į tas kurį. Būsį kažkokį čia. Nežinau kažkokį čia. Ne visai turi. Ne, čia. Ne. Ta mašina. Važiuosim. Ne, ne. Eisim šaudimą. Nušausim tavo riuką. Esu ir kaip. Gali voras mane iš pirmo karto nuvaryti. Net neįsivaizduoju. Taigi čia tik voras. Ne granį. Granį suplėšiu. Vėl kaip vieną šoną. Gali nušauti. Reikia nusinirti. Trečio aukšto. Pasiūrėti mesite. Jeigu ten nustumė. Ir pažįsim. Greičiau, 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 varom, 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 knygos numeriniai. Kaip čia penas namonės, numeriniai. Ai, rūkuvau, švirti, kam nepaėmė. Blizgamas, maiks. Turbūt skanėmės į kalbės. Praštėjimai. Mišinai valgytojus. Na. Man reikia mašinos rakto. Vėl tie garsai. Mėsa. Mėsa. Smirtimas gali suvalgyti mėsą. Kur su pradėjome? Čia pasiskaldė nors kažkas. Čia pasiskaldė. Kažkoks. Ai, žinau. Čia matosi, čia nesimato. Čia matosi, čia nesimato.
tikras kažkoks premjeras. Labai panašus greičiau nežinau mašina tos nuo šito vadovo mes trenkysim mašiną į šitą sieną net neįsivaizduoju doors lock. Kažkokį varžtą. Gerai, to varžtą. Tikiuosi, čia jis buvo. Greičiau. Visur tavęs ieškūnį. Tai ką, padarėm šitą varžtą iki kito sezono. Ani turbūt net ir svietos iki pabaigos. Antras sezonas bus gal net ir rytoj. Taip, su jumis buvo FastJuice. Jeigu patiko video, laikinkit. Jeigu nepatiko, jeigu norite, dėkit dislaiką, bet nerašykite neigiamų komentarų. Nes aš su jumis buvo FastJuice. Jei norite, prenumeruokite mano kanalą. Rašykite komentaruose. Šėrinti. Ate.